Далі сліяс! Вірий брузда нам потрібна! Їх таке дінам, швіта! Посіпойшо, посідемпе! Не ті дарба, кайп і швенте! Ір салдайні, ір шампанес! Боги з'єли, юб ти дяра! Сухого шутає! Галі, то ще слій! Несігіля! Labas rytas. Jam pasveikinu visos klasės su kovo aštuntąja. O aš Felipsiu, ačiū labai. Pievų grožis, gėlių žiedose, gyvenimo grožis, damų šypsniuose. Žydėkime lūjį žavingai ilgai ir džiugink sielą aistringai karštai. Su kovo aštuntąja. O, prisišaukė va, su panelė verta milijono. O tokia va, tema. Vart gali ir iš ten atidaryti, džiūnai, bet nieko, ateisiu. Mes Gretas atės. Čia tu susnėjo. Ne, aš Labas rytas. Kovo aštuntąją. Va, per 10 minučių durų neatidarė. Paliksim prie rūsio. Kato. Kursa. Na, pasakyk, kokių gražių žodžių į kamerą. Merginos, jūs mūsų deivės. Žydėkit, būkit mylimas ir laimingas. Mylimas. Taip. Bet tu ten nugreičiau, nu aš tiesiog. Rise and shine, sunshine. Nors dienos nutolsta ir metai prabėga, bet moteris visur žavingas išlieka. Sako, aš kažkas man pašnabždėjo, kad moteris būna, tai tad sveikinam tave su šia diena. Nežiogi meilė širdyje. Sveikinam. Labą rytą. Labą rytą. Airė ne čia gyvena? Ne, ne. O ko, jūs nežinot, kur gyvena? O tėvai neatsikels? Mama pasveikinsi. Tai pasveikinsi mamą. O! Labas rytas. Rūmane. Eikiu. Ai, čia pažiūrėjau. Man tave pasveikinsi, kol aš tu dabar. Ačiū. Būk laiminga, žydėk. Skimbėk. Ačiū, jūtų. Kažkas man pašnapždėjo, kad moter diena atėjo. Tad sveikinam tave su šią dieną. Nešiok į meilę širdyje. Pitstopas, pitstopas, pastiprinam. Mum berniukam gimė idėja, jūs nežinosite kokia. Va tokios aktualijos. Trys draugai.
Nu, išties sunku, takovo aštuntos ryta.